Mielieji, ko tik UAB Adjusta per 15 metų nėra padariusi. Šiuo atveju matote kokį variantą. Turime karkasinę pirtelę. Ant šios karkasinės pirtelės stogo yra sumontuota medinė terasa. Ant šios terasos jūsų vaizduotės vaisius, ką jūs norite matyti. Čia gali būti lauko baldai, kaip šiuo atveju mes turime, gali būti barbecue zona įrengta, galbūt gali būti ir kažkoks hamakas pastatytas. Konstrukcija yra apskaičiuota, kad atlaikytų ant stogo svorį ne tik sniego, ne tik vėjo, ne tik lietaus, bet taip pat ir terasos svorį, papildomų dalykų, kuriuos montuosite ant jos. Ji yra karkasinė pirtelė, iš esmės vadinama mūsų apibrėžimuose. Unikalus dalykas yra dar vienas, nepaisant tos terasos esančios ant stogo, kad ji yra išorės apdailai panaudota CLT plokštė, tai yra skersai sluoksniuota klijuota mediena. Užeikime į vidų. Kaip įprastai savo pirtelėse turime pirmiausia patalpą priepirtį. Galime modifikuoti, visada stengiuosi tai pabrėžti, kad tai nėra kažkokia konstanta, priepirtis gali būti didesnis, gali būti mažesnis, bet šiuo atveju turime pirtelę, kurią susikomplektavo pats klientas. Turime pakankamai didelę pirties patalpą, joje yra sumontuoti gultai, jie yra padaryti iš drebulės medienos. Kliento poreikiu buvo paprašyta, kad sienų apdaila būtų pagaminta iš juodalksnio medienos. Spalvų skirtumą aiškiai matote. Šiuo atveju visada labai stipriai rekomenduojame įsirengti kuo daugiau ir aiškiose vietose mes nurodom, kur siūlome ventiliacinius difuzorius. Taip pat noriu Jums priminti, kad visose savo karkasinėse pirtelėse, pirties zonoje, grindyse montuojame nuolydį. Ar perkate iš mūsų pirtelę, ar iš kolegų, labai svarbu pabrėžti, kad būtų suformuotas aiškus nuolydis į subėgimo trapą. Vandens bakelis yra būtinas atributas pirtelės viduje, tai šiuo atveju turime Harvey'e Pro 20 krosnelę. Ant jos yra sumontuotas 30 litrų vandens bakelis. Taip pat, kaip visada, noriu priminti, kad daugiau mūsų projektų, sprendimų, variantų galite rasti užėję į mūsų tinklapį www.adjusta.eu. Noriu priminti, kad mūsų įmonė 15 metų gamina tokius gaminius, turim savo projektuotojų komandą, turim savo inžinierius, turim technologus, tai tikrai galite mumis pasikliauti, skambinkite, rašykite, mes patarsime, ko galėsime ir galbūt įgyvendinsime jūsų svajonę.